specialistai, kurie žino apie medžiagas, kaip sudaryti medžiagų kompozicijas, kaip projektuoti medžiagas, jie ir tai taip pat ir kuria technologijas, nes nuo medžiagų, naujų medžiagų atsiradimo priklauso ir inovatyvios technologijos. Programa Pažangiosios medžiagos inžinerijai yra skirta medžiagų projektavimui, kūrimui, pasiremiant skaitmeninėmis technologijomis, įskaitant dirbtinį intelektą, o taip pat sprendžiant ir tvarumo klausimus. Baigęs absolventas tikrai gali dirbti įvairiuose sferose, pradedant nuo agentūrų, nuo mokslo agentūrų, nuo mokslo laboratorijų, o taip pat dirbant įmonėse, kur būtent žmogus, kuris būtų atsakingas už tas inovacijas, nes jisai gebėdamas kurti medžiagas, supranta ir naujų technologijų būtinumą ir jų įdiegimą. Ir būtent darbuotojai, kurie atsakingi už inovacijas ir jų įdiegimą, yra viena geriausiai apmokamų pozicijų. Studijų programa Pažangiosios medžiagos inžinerijai tiktų kūrybingam, inovatoriškam žmogui, kuris domisi naujomis technologijomis, domisi moksliniais tyrimais, kuriam patinka kurti kažką naujo ir progresyvaus. Iš medžiagų turbūt, kad yra viskas žinoma, tačiau tikrai ne, kuriant naujas medžiagas, mes kuriam ateities technologijas. Jeigu jums patinka naujovės ir esate kūrybingas žmogus, gebantis derinti įvairias sritis tarpusavyje, kviečiu studijuoti šią programą.